Nu va, auksinis rytas. Super, super. Labas rytas visiems. Ačiū, kad prenumeruojat. Jau 166 tūkstančiai. Tai ačiū jum. Jo, naktis buvo gan tokia audringa, nes vėjas toksai daužė visą palapinę. Palapinė, tai viskas ok. Žinau, kad liksiu palapinį, bet galvau dviratį, tai tikrai nupūs. Tai vis taip karts nuo kartų naktį atsisekdavau pasižiūrėti, bet kaip stovėjo, taip stovi. Tai vėjas ant vandenyno kranto buvo neblogas. Jo, dabar ką, pusryčiaujam. Pakuojamės ir judėsim į į Gisborną. Nu, jau plaukai auga gan stipriai. Tuo plikės nesimatys. Po mėnesį iš viso bus centimetriniais plaukais, tai jau bus visur apaugę. Jeigu nepersiskaito, Total Fire Ban. Visiškai draudžiama. Bet čia žiūri nemažai stovyklavičių, vakar nedavažiavau. Bet jau vienoje kitoje kemperiuką stovio, aš privačiai pramiegojau, tai visai neblogai. Gražus vandenynas, super. Fainas keliukas. Fainas orelis. Kovo galas. Kaip ir sakė, kad Zelandijoje visai populiaru gabenti savo namus ten, kur tau patinka, kur nusipirki žemę, tai va, atėjo žmogus. House removals. Oversize. Ir atsigabeno visą namą. Jo, šiaip zelandiečiai nėra tokie priraišus prie gyvenamosios vietos, jie pagyveno, kaip sakė, kelis metus kažkur. Paskui, ai, atsibodo ir persigabina namus kitur. Aišku. Tas namas turėjo būti toksai, kaip mūsų tie skydiniai namukai. Jau standartinių namų su pamatais ir panašiai negrauna ir nerauna, bet va skydinių namą pasikėlė ir atsigabeno. Geras. Noel Leeming. Čia elektronikos prekės. Čia tikiuosi gaut per bankus. Bandom ieškot. Kažką rasim. Turėtume rasti. Tikiuosi. This is on special as well, $6 down already. Okay. Yeah. Sorry. Okay, I'll do this later on. Did you need a 3 years product replacement for $12? If that breaks down within 3 years, you get a brand new unit from us? No. Sweet. That was $90. Now it's on special as well. Okay. Yep. We're running a sale, so everything is on special. I think season is over, tourists. Yeah.
Cool. Nu štai, asortimentas papildytas. Neblogas atrodo powerbankelis. Tai ką šis atiduoda, 100 W atiduoda. Ir jo, du pasiėmiau. Du turėsiu, tai šiaip talpa tai didžiulė. 90 VH. Tokio net neturėjęs. 25 tūkstančių machų. Tai kaip ir good. Procentėlius aiškiai rašo. Šitom vienas. Tai kas patogu, kai krausiu jį nuo saulės panelės, tai galėsiu jau bent procentalį matyti, o ne tiesiog mirksinčias lemputės, kiek yra užsikrovę. Žiūrės, kaip čia jie gyvens. Turėtų gyvent. Ir dar pasiėmiau fast chargingo kabeliuką ir tokį blokelį irgi, kur vienas KM5 atiduoda, kitas 20 atiduoda. Tai nereikės to adapteriuko. Tai visai irgi good. Dabar turėčiau neturėt jau elektros problemų. Nu, aš ir neturėjau to elektros problemų, bet tiesiog tokio biškį datrūkdavo. Tai dabar turėtų būti gerai. Čia visai šalia yra viena vieta, noriu aplankyti, pasižiūrėti, kaip atrodo. O, bičiuką žvejoja. Va. Geras. Džeimso Kuko statula. Kapitono. '69, kada Kukas pamatė Zelandiją. Kaip čia nais bent rašo, kad jo, kai išsilaipino, susitiko su vienu iš maorių vadu, bet kadangi dėl kultūrų skirtumo buvo nesusipratimas, maoris buvo nužudytas. Ir Kukas su savo įgula ieškojo Zelandijoje maisto ir vandens atsargų, bet paskui išplaukė be jų, nes nieko nerado, apiplaukė visą salą ir nubraižė pirmąjį Naujosios Zelandijos žemėlapį. Ir pareiškė, ir Kukas užtikrino ir pareiškė pareiškimus, kad Zelandija būtent bus kolonizuota anglų, o ne kokių prancūzų, kurie irgi tuo pačiu turėjo irgi stiprų laivyną. Ir taip prasidėjo Zelandijos istorija. Tai ne taip jau ir senai, kaip pagalvoji. Tai čia dar tik tais tuo metu buvo maoriai, jokių kelių, pilna miškų, drebanti žemė, ugnikalniai. Nu, to, tie patys ugnikalniai ir dabar stovi, bet principiai jokios civilizacijos tais metais. O Europoje ir dauguma kitojose pasaulio vietose jau kiek karų prakovota buvo, kiek miestų pastatyta, bažnyčių, infrastruktūrų, pilių. Nu, ta prasme, jo, čia visiškai buvo naujas taškas pasaulyje. Na ir Kukas buvo vienas tuo pačiu, kaip ir paskutinis, vienas iš paskutinių tų atradėjų ir keliautojų, kuris padarė tris didelius apiplaukimus apie pasaulį, kaip čia rašo, three big voyages. Ne, puikus jūreivis, puikus kapitonas, ne, šaunus jūreivis, puikus kapitonas ir nuoširdus žmogus, kapitonas Kukas. Nu, bet jo, aš įsivaizduoju, tu čia kai atkeliauji į visiškai nežinomą kraštą ir susitinki maorį, tai, nu, nežinai, ko tikėtis. Gal jie nenorėjo jo žudyti, manau, kad nenorėjo žudyti, bet tiesiog turbūt gal ne taip suprato, buvo kažkoksai konfliktas, vis tiek kalbos barjeras didžiulis. Ir jie pirmą kartą mato tokį žmogų, maoriai pirmą kartą mato tokį žmogų, tai tas pats iš tiesų buvo ir su Amerika, kai Kolumbo visą hebrą pradėjo plaukti į Ameriką, tai ten skerdynės, indėnų skerdynės buvo. Ir tų skerdynės. Žiauru. Tik atrodo gal knygose gražus tėva, o va, nauja žemė, čia viskas nauja ir panašiai, bet vis tiek kažkuri kultūra iškyla, o ona būna išžudyta daugiau mažiau.
Bet, nu, nereik labai ir pykti ant anglų, kurie kolonizavo Zelandiją, nes maoriai nebuvo taip žudyti, kaip buvo indėnai Amerikoje. Iš tiesų, maorių turbūt nelabai ir žudė, gal turbūt vienas pirmojo pradžia, gal kai tik tais kolonizavo, gal buvo kažkokių incidentų, bet šiaip iš tiesų anglai daug ko išmokė maorių. Ir daug maorių valdo visgi Zelandijos žemę, tai ir tas pasidalinimas, tas kultūrinis pakankamai geras ir protingas yra čionai Zelandijai. Ir čia dar viena skulptūrėlė kažkokia. Land, žemė. Tai pamatė žemė, tai pamatė Zelandiją. Gal kam rastuku? Žiūriu, kur čia galiu nusimesti palapinę. Pasižiūrėti savo nakvynį. Tai čekinu vieną kitą vietą. Tarp įvažiuosiu dar vieną stovyklavimo vietą. Nu va, vietelių yra. Kur pakristi. Tualetai yra. Viskas good. Toilet. Biškį pavargęs, bet yra ir dušiukas. Super. Ir staliukas, žodžiu, viskas patogiai. Parkingas visiškai tušęs, kemping zona mano. Čia kaiminėlį iš kairės jachtklubas. Laksto su kaitukais. Su lentom hebrytė. Gilė čia nedidelis visiškai. Mato sekmenis išlindę. O centras man tenais 3 km šia kryptimi. Tai lėkiu aš dar į centrą. Šiandien vakarą atvažiuosiu. Neverta dar statytis man palapinės. Eik po miestą pasiblaškit, užsikraut naujus powerbankus pilnai. Nes dar buvo keletą vietų centre tenais, nu taip irgi, biškį gal šonė centro, bet lemaškai žmonių ir ten tokia biškį per daug viešą vietą atstatyti palapinę, tai manau, kad gal kaip ir nieko, bet gali būt, kad paprašytų, pasakytų, kad čia negalima stovyklauti ir tada reikėtų su galva kur stovyklauti. O su šitą vietą viskas ok. Thank you.
šiaip čia visokių paslaugų tam Gisborne yra. Kas fainai, bet man tai turbūt rytoj laisvadienį nelabai ko reikės. Nu gal skalbyklos, nes šiaip tai ką, power bankus nusipirkau, ko man labiausiai reikėjo. Daugiausiai reikia truputį tiesiog polisio mano kojam. Tai tik dėl to. O taip, tai iš tų visų paslaugėlių, ką žinau. Kol kas dar viskas gerai. Nereik prisišnekės. Žiūriu, kas gero. Bet šiaip jo medienos, tai čia normaliai eksportuoja. Visur sunkvežimiai. Su rastgaliais. Rimtais. Čia toks netikėtas radinukas, bunkeriukas prie upelio, čia netoli ir pakrantė. Tai šiaip per Google Maps sužiūrėjau, kas ir dėl ko ir kaip, tai neradau informacijos. Bet kaip supratau, čia jisai statytas antro pasaulinio karo metu. Nors kaip ir Zelandija neįsitraukė į karą, bet šalia yra Japonija. Tai aš šitos gal karo dalies nelabai žinau, bet kiek girdėjau, kad... Gal buvo tokios mintis iš zelandiečių, kad jie bijojo, kad japonai nepadarytų invazijos į Zelandiją karo metu. Tai yra šiaip pakrantėse tų tokių gynybinių įtvirtinimų Zelandijoje. Aš nežinau, kiek čia tiesa, kiek mitas. Nu, bet va tokie va agregatai. Skaičiau, kad yra Zelandijoje, pats nemačiau, va, išskyrus va šitą privažiavęs. Įdomu. Užsukau dar į parduotuvę apsiprekinti. Tai bum, savo atgaliukų pasiruošta. Uogyčių, dešrelių, grūdėtos raškės. Šitos maskanios morkytės. Biški bandelių. Mandarinukų. Kakavos, kavos. Šitie skanūs gėrimukai. Šiandien alkoholiniai. Mangų ir šitie guava. Nebuvo po vieną galima pirkti, tai pasėmiu pakuotę, iškalsiu viską. Tai šiandien uogytę skrampnosim su grūdėta varške. Dabar tik reikia viską susidėti tašės, kaip čigonų taboras. Šiaip kiek sutikau keliautojų, tai visi sako, o heavy loaded, heavy loaded. Nu, tipo, taip normaliai užsikrovęs daiktų. Nu jo, sakau, ilga kelionė, reikia pasiruošti viskam. Karėlis atėjo, gražus vakaras, daug ir mašinų atvažiavo į kempingą. Ne aš vienas, kuris nori palisėti naktį. Bet mano vieta neužimta, staliukas free su liuksovų vaizdu. Super, super, dangelis tai pasaka. Plius ir vėjas biški nurimo, nes šiaip tai visą dieną kapuoja tas vėjas toksai. Nelabai malonus. Dabar jau galima patogiau ir maloniau statyti palapinę. Ten rastai nerimsta. Turbūt visą naktį dirba. Visą parą. Nu ką, statom namus. Lendam ilsėtis ir valgyt. Nors kam lyst, galima ant stalo valgyt. Privalgiau uogų, bet dar pasilikau. Morkyčių privalgiau. Įkaliau. Du šotus rimtus. Bandelį vieną iššoviau ir jau nebenoriu kažkaip to cottage cheese'o. Tai pasiliksiu rytoj su uogom. Ir dar mandariniukai čia gerai su jais. Kavutė. Miksiukas. Kombo. Kombo.
Jau čia einu susimontuosiu vlogą. Tada galėsiu rytoj ilgiau pamiegoti. Nes šiaip tai visą laiką žadintuvas tausi taip tarp 6-7. Jo. Jo taip vėliausiai 7:30 iš tiesų. O kai valandos pasisuks, tai gausis, kad čia na Zelandijoje dar greičiau tems. Nebe 7:30, o 7:30. Bet ir diena anksčiau prasidės. Ne 7:15 kil saulė, o 6:15 kil saulė. Tai anksčiau diena pasibaigs, anksčiau ir prasidės ir pasibaigs. Tai biški pasikeis grafikas. Tai Velykos. Bet čia sakė, Velykų nešvenčia Zelandijoje. Nėra tokios tradicijos dažyti kiaušinių, tai čia sako šiaip žmonės eina tiesiog į miestą, pavakarieniauti, valgo šokoladinius kiaušinius, bet nieks nedažo jų paprastų, kaip pas mus įprasta. Tai jo, truputį kitokios tradicijos. Nu, reiks nusipirkti, mačiau šokoladinių pardavinėti visokių dydžių. Reiks man taip tada atšvęst, kaip vietiniai švenčia. Tai vat. Nu ką, gerai, rytoj palsėsim ir tada bus galima biški atpalaiduot kojas. Iki rytojaus. Čiau.